Do you know what nemesis means? A righteous infliction of retribution manifested by an appropriate agent. You're obviously the big dick. Yes, I'm going to go. Oh, it's the guy in the mukan. The kid in Hugo Grant is a little bit risky. Okay, I'm snack awesome. Nice, lovely, nice. Getting appena mattina grazie per te Plaukiam mes ekskursiją po Galvės ežerą. Laivų galvę. Plauksim. Aplink ežerą. Ja. Mes dabar keliaujam į kitą krantą, palei ežerą, čia ežeras. Galvė. Čia iškasė, sakė, iškai ten Lenkė, Lenkų globo, nes reikėjo ežero. Gilius pasakė, kad būtų. Kokie įspūdžiai šios dienos? Neišdildomi. Bet čia ir smagu tikrai.